Dabar ne tik vaikai greičiau užauga, bet ir žmonių jausmai nebe tokie. Aurelianas antrasis vėl prisikvietė pilnus namus girtuoklių, kurie žvigdo akordioną ir laka šampaną, tarsi būtų ne žmonės, o šunis. Tarsi tie bepročių namai, į kurios Ursula sudėjo tiek sveikatos ir tiek karamelinių gyvulėlių, būtų skirti išvirsti velnio būstų. Ursula mąstė apie visą tai ir pati save kamantinėjo. Ar negeriau būtų vieną dieną tiesiog atsigulti į kapą, kad tave žemėm užverstų? Ir be jokios baimės klausinėjo Dievą. Ar iš tiesų jis manas, kad žmonės padaryti iš geležies, kad gali iškęsti tiek sielvartų ir kančių? Tačiau klausinėdama ir perklausinėdama, ji tik dar labiau susipainėjo ir užsigeidė žūtbūt viską išsakyti. Kaip išsako svetimšaliai ir galų gale bent valandėlę pamaištauti. Trumpą valandėlę, kaip nekartą troško ir nekartą ramdė save, nes pasiaukojimas buvo jos gyvenimo pagrindas. Geidė bent vieną kartą spjauti viską, išliet širdį virtiniam bjauriausių žodžių, kurie ją smaugė ištisą nuolankumo šimtmetį. Carajo. Kur jis? Kas? Skorpionas. Ooh.
dėna dėna.